Šiandien sugalvojau, kad reiktų man savo BMW pasikeisti žvakės, nes realiai nuo pirkimo nekeičiau žvakių. Prieš praeitą vasarą pasižiūrėjau, tai buvo kaip ir pusę velnio ten tokios jos. Bet galvoju, reikia pasikeisti. Nes šiaip dabar motoras kaip sunkiai dirba, dar neįsiaiškinau problemos. Reikės nuvežti pas kažkokią elektriką, kad pasijungtų diagnostiką ir pasižiūrėtų. Bet visų pirma pasikeisti žvakes, bet tokiu atveju reikės jas pasikeisti. Ir labai norėčiau pasitikrinti šiandien variklio kompresiją, nes irgi netikrinau ir neaišku, kas jame ten darosi. Tai labai būtų smagu pasitikrinti prieš sezoną ir žinoti, kiek kompresijos yra kiekvienam cilindre. Tai važiuojame iki didelių partuvės ir pamandysim įsigyti žvakes. Nes nemanau, kad verta kažko ten išradinėti dviračio. Tai tiesiog pasiliksiu originales, kas buvo. Tiesiog bus naujas. Tai lekiam. Jau manau pats laikas būtų pradėti ruoštis sezonui, nes mes turim dabar sausio 20 ir realiai balandžio mėnesis vadai ateis. Ir prasidės jau varžybos, prasidės treniruotės. Su tokia žiema kaip pas mus. Su tokia žiema kaip pas mus, tai manau, kad tikėkimės, kad kameros nieks nepavoks, kol aš čia einu iki auto. Reikia man žvakio BMW M6 3 litrų benzui. M6 3 litrų benzui? Jo, 107 kW, 2 pirmų. Tai poštas vienetas 8,50, MVK 10,5. Nu, laidėlę galiu pritaikyti, tai bus Bosch kaina 8,5. Tai gerai, duokit. Žvakės, ta prasme. Nusipirkau šias žvakės. Aišku, pirkau NGK, R čia Platinum Laser Premium, čia wow, tiesiog negalau, kad toks brangus malonumas, bet 51 euras su nuolaida. Už šešias žvakės, bam, vienas euras. Po kietos žvakės visi bairiai. Bet aišku, vieną kartą pasigyti, ilgam užtenka. Manau, kad sezoną drąsiai galima atvažiuoti. Manau, ir antrą sezoną atvažiuotum, bet dėl savęs, tai galima ir pasikeisti kas sezoną. Tada tiesiog būsiu užtikrintas, kad žvakės tiesiog nepareis svarbiausiu momentu, tarkim, varžybose per trefkę ir tu, pavyzdžiui, neturi žvakį kitų. Nu, ir toks užburtas ratas. Okei, seniukai. Nelabai pagaunu šių dalykų, kam ant numerių remelių daryti tokius, kaip man Ar dar kažkas nesąmonės, ten mamos slėpki dukras. Bet tebūnie, žmonių kūrybiškumas atsiskleidžia visų gražumų, kaip sakant. Tai vat, lekiam dabar ieško toliau kompresijos matuoklinio, nes Eolte jo neturi. Mega su žoliais ratais, o. Gerai, važiuojam, nekalbėję nesąmonę. Mes dabar lekiam iki Žiežmarių, nes aš radau tenais kapotą. O istorija tokia, kad pardavau savo kapotą į Klaipėdą, kuris buvo ledinis, va, uoga. Ir aš jį pardavau dėl to, nes su draugu buvau sustaręs, kad gausiu stiklo pluošto kapotą, ten už pigiai, žodžiu. Bet pasirodo, kad pas jį kapotą sedano, o ne kupo, ir man netinka. Tai likau ant ledo eilinį kartą, ieškau paskui už gerą kainą, kad būtų tas vadinamas stiklo pluošto kapotas, kad būtų lengvas ir panašiai. Norėjau M3 ten su grotom, bet visi kainuoja 200 ten kainą, čia statkė mažiausiai. Tai galvoju, gal apsėjusiu aš šito dalyko, nes tikrai brangus malumas. Pasiėmiau kitą kapotą, kuris yra mėlynas, bet tas mėlynas kapotas buvo baisiai subraižytis. Aš, nu, tipo, ne aš pats jį pasiėmiau, mano brolis naužiavo jį paimt, aš pats realiai jo net nemačiau. Bet yra gan nemažai subraižytis ir galvoju, nu, bus daug žaidimo, tiesiog neverta įpūt laiko. Susiradau dabar čia išmariusio kapotą, pagal spalvą, ten biškai palenktas kampas, bet nu, visiškai nieko baisaus. Tai ką, važiavau pasim su Gabrielė, va. Pasveikim, Gabrielė. Sveiki. Va, Gabrielė sėdi. Išpala per arti, va. Tai va, Gabrielė sėdi visą apsimaturiavus. Pas mus čia Opelį turbūt šalta, bet iš tikrųjų nešalta. Šalta. Ei, nu nebesu. Man šalta. Jaunai man šalta. Tai va, keliaujam dabar iki Žiežmarių ir toks va mūsų kelionės tikslas. Pasimsim kapotą.
Kol garažas šildosi, nes sakyčiau, kad čia biški šalta. Šiaip automobilio variklio kompresijos dažniausiai atveju skiriasi kažkiek, nebaisi, bet skiriasi. Benzų šiek tiek mažiau, dieselio daugiau, bet geriausia žiūrėti, pavyzdžiui, kompresiją, kokia turėtų būti, tai pačio automobilio manuale būna parašyta, kiek turi būti kompresijos. Tai kalbant apie mano M6, kuriame stovi M54B30 variklis, 3 litrų benzinas, jame rekomenduoja, kad būtų nuo 12 iki 15, taip plus minus barų kompresijos. Jeigu yra mažiau, jau reiškia, reikia sunerimti ir žiūrėti, kame problema. Šiaip dar yra esmė tame, kad tarp cilindrų negali būti didelio skirtumo. Nes tarkim, pirmam cilindrui yra 14 barų, o antram cilindrui tarkim yra 10. Tai jau yra didelis skirtumas ir jau reiktų žiūrėti, kame problema. Pasimatuosim dabar kompresiją ir tada po sezono bus įdomu pažiūrėti, ar jinai sumažėjo. Kodėl aš tikrinu tą kompresiją? Dėl to, nes noriu pažiūrėti, ar nėra niekur to, kaip sakiau, pralaidumo, niekur neišleidžiamas kompresijos ir sužinosiu, kiek yra variklis gyvas, ar nereikia keisti tarpinių, vožtų, ar dar priedą žino ko. Aš labai tikiuosi, kad nereiks ardyti variklio. Parodysiu, kaip tikrinasi kompresija benzinui ir pasikeisim žvakes. Kaip rodžiau, nusipirkau visas naujas žvakes. Važiuojam prie darbų, mažiau kalbų, daugiau darbų. Tai dabar paprasčiausiai pasiemam galvutę, kuri visą laiką dingsta, tai yra 10. Tai yra atsuksim šitą vat dangtelį viršutinį. Dabar mums reikia atsukti va šitus 6 žvaklaidžius. Pas man yra 6 cilindrai, 6 žvaklaidžiai. Pas jūs gali būti 4, 8 cilindrai. Tai kiek cilindrų, tiek ir žvaklaidžių. Matau, kad aš ilgai suksiu. O, dabar kitas darbas bus. Kaip sakoma, tinginiai sugalvoja, kaip greit viską padaryti darbus, nes tiesiog jį tingi ilgai daryti. Tai tiesiog greit pasiėmė ir pasidarai. Ir ant galo. Piplaidžiai, žvaklaidžiai, nežinau. Visi skirtingai vadina, bet esmė patys supranta. Tie laidai, kur ant žvaklių sėdina. Taip paprasčiausiai. Žinau, ką darai? Žvakės jėmo. Be abejo, prieš matuojant kompresiją rekomenduojama atjungti kūro padavimą. Tai galima ištraukti saugiklį arba ištraukti piškę nuo kūro pompos. Tai aš ištraukiu saugiklį, saugiklis randasi bardačiokė. Ištraukiat į mašiną, nebesikurs. Galit paprikolinti su draugeliais, ištraukiat ir mašiną nebeužsikuria ir galvos sugedo kažkas. O iš tikros saugiklis. Žvakė iš sienų. Turėtų būti neapsitepalavusios, ne juodos, neturėtų būti apnašų ant pačio galo. Nu, čia gal kas atrodo normaliai. Sukam kitas. Tai va, išsiėmėm visas 6 žvakes. Visos atrodo labai panašios, kažkokių požymių labai nematau. Dabar matuojamės kompresiją. Tai va, turim tokį pakankamai šustrą kompresijos matuoklį. Nežinau, esat matę ar nesat matę. Tai žodžiu, kai matuoji kompresiją, šitas va dalykas piešia kreivę. Šiuo galiu parodyti, va. Tai va tas dalykas piešia tavo tokias kreivės ir tu matai tada kiekvieno cilindro kompresiją. Čia yra dizelinis dar, čia yra benzininis. Jo, gazolinė. Bet ant kiek tolygiai geras. Čia realiai idealus variklis. Jo. O, geras. Labai nedėlė. Nu, net kiks, aš tikrai. Plojimai mano BMW varikliui, nes tikrai nesitikėjau, kad tokia tolygi kompresija bus visose cilindruose, nes realiai, ką mes turim, tai pirmam cilindrė 12,5, antram cilindrė 13 ir visuose kituose, trečiam, ketvirtam, penktam, šeštam yra po 12 barų kompresijos. Visai neblogai, nes kaip 2 pirmų metų mašina, rida ten 200 tūkstančių kilometrų plus minus, galėsiu įsirėminti savo ant sienos ir grožėti kiekvieną dieną, kiek pas mane BMW yra kompresijos. Tokį mes skirtumą turim tarp naujų žvakių ir turim seną žvakę. Ta prasme,
skirtumas nemažas. Neaišku, kiek čia jos laiko važiuotos, bet aš manau, kad gan ilgai. Tai va, dabar sudėsim tiesiog šitas naujas žvakės ir viskas. Ledas. Žvakių keitimo ir kompresijos matavimo procedūra baigta. BMW ją išlaikė. Tai va, su šitom gerom naujienom mes ir užbaigėm mūsų video. Ir dar norėjau pranešti vieną dalyką, kad pas mus atsiras dar vienas drift car. Nesakysiu nei modelio, nei markės, bet pabandom surinkti 1500 laikų ant šito video. Ir pabandykit į komentarus atspėti, koks tai bus automobilis. Ir manau, kitam videokį jums parodysiu, kas ten per automobilis. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote, nepamirškite užsiprenumuoti mano kanalo, pasidalinti su draugais ir susitiksim kitam video. Čiau!